Šiandien žiniuose Jonavos meras vis dėlto išteisintas, tačiau perspektyvaus politiko karjeroje išmušta skylė, kas už tai atsakys. Ar ES tik diskusijų klubas, ar vis tik geba priimti sprendimus, paaiškės jau rytoj. Žemaitaitis siūlo PVM lengvatą maitinimui pietums darbo metu, o Paluckas apskritai didinti lengvatinį PVM tarifą viskam nuo 9 iki 12%. Visuomenė sensta, bet Lietuvoje nebėra vietos senukams. Atliktas tyrimas parodė, kad egzistuoti skaitmeninėje visuomenėje senyviems žmonėms darosi vis sunkiau, vis brangiau, o kartais ir nebeįmanoma. Ar pultų žmonės iškart atsiiminėti pinigus iš pensijų fondų, jeigu jiems tai būtų leista? Vieni puls, o kiti ne. Čia kaip su ta stikline. Vieni sako, kad ji beveik pilna, 4 iš 10 atsiims, o kiti, kad beveik tuščia, mat 6 iš 10 pinigų nelies. Ir kovo 11-osios proga filmo apie Čiurlionį premjera. Lietuvos aukščiausiasis teismas vis dėlto išteisino čekiukų byloje nuteistą buvusį Jonavos rajono merą Mindaugą Sinkevičių. Lietuvos aukščiausiasis teismas konstatavo, kad nagrinėjamoje baudžiamojoje byloje teismai netinkamai taikė baudžiamąjį įstatymą, nepagristai pripažino Sinkevičių kaltu ir nuteisė jį. Dėl to pirmosios ir apeliacinės instancijos teismų procesiniai sprendimai panaikinti ir baudžiamoji byla Sinkevičiui nutraukta, rašoma pranešime. Tačiau Sinkevičiaus mandatas panaikintas, todėl į Jonavos mero pareigas grįžti politikas negali, sako Vyriausioji rinkimų komisija. Jis taip pat negalės dalyvauti ir kitą savaitę vykstančiuose pirmalaikiuose Jonavos mero rinkimuose, nes jau yra pasibaigęs terminas pateikti dokumentus. VRK Sinkevičiaus įgaliojimus panaikino pernai rugsėjį. Tuomet taip pat jį išbraukė iš Socialdemokratų partijos kandidatų į Seimą sąrašo. Įdomu, kas atsakys už sugriautą itin perspektyvių laikyto socdemo politinę karjerą. Artėjant specialiam Europos vadovų tarybos posėdžiui po susitikimo su Italijos premjere Giorgia Meloni, prezidentas Gitanas Nausėda sako, kad ES turės progą parodyti, ar tai yra tik diskusijų klubas, ar vis tik geba priimti sprendimus dėl bendrijos ir Ukrainos saugumo. Iš tikrųjų, labai vertingas premjeras Meloni indėlis į transatlantinių santykių stiprumą. Ji gali tikrai turėti nemažos įtakos prezidento Trumpo sprendimams, ypatingai G7 formate. Ir, pripažinome, kad situacija nėra lengva, kad saugumo garantijos be Jungtinių Amerikos valstijų yra sudėtingai įgyvendinamas dalykas. Bet kita vertus, abu sutinkame, kad neįmanoma pasiekti taikos, jeigu ta taika yra primestomis Ukrainai sąlygomis. Ukraina po 3 metų kentėjimo tikrai nusipelno dalyvauti kaip lygiavertė partnerė diskusijose dėl taikos. Ir Europos valstybės be jokios abejonės turi visos vieningai stoti į Ukrainos pusę ir ginti jos suverenumą tiek politiniais, tiek ir kitais būdais. Be kita ko, po susitikimo su Meloni Nausėda išsprūdo ir gana skeptiška replika, atspindinti jo asmeninį požiūrį šiuo metu pasaulį krečiančius įvykius. Cirkas dar neišvažiavo. Aptarti Ukrainos ir Europos saugumo klausimus Europos vadovai į Briuselį renkasi rytoj. Bus svarstoma galimybė skirti papildomų 20 milijardų eurų paramos paketą Ukrainai po to, kai Donaldas Trumpas sustabdė JAV paramą Ukrainai. Vengrija ketina šį sprendimą stabdyti. Praėjusią savaitę Meloni po JAV ir Ukrainos prezidentų ginčo Vašingtone paragino skubiai surengti Jungtinių valstijų, Europos ir jų sąjungininkų aukščiausiojo lygio susitikimą dėl Ukrainos. Valdantiesiems svarstant galimus mokesčių pakeitimus, valdančiosios Nemuno aušros pirmininkas Remigijus Žemaitaitis siūlo darbo dienomis taikyti 12% pridėtinės vertės mokesčio lengvatą maitinimo verslui maitinimo darbo metu, pavyzdžiui, nuo 9 iki 15 valandos. Tuo metu premjeras sako, kad svarstoma iki 12% apskritai didinti lengvatinį tarifą, kuris šiuo metu yra 9%. Pagal Europos PVM direktyvą šalis narės gali turėti 3 PVM tarifus. Šiandien Lietuvoje turime 5, 9 ir 21. Ir atitinkamai šnekant apie papildomas pajamas į biudžetą, tikrai niekas nekalba apie bendro tarifo didinimą, tai yra 21%, kitos šalis nuėjo tokiu keliu. Tikrai nekalbame apie 5% keitimą, nes tai yra vaistai ir kiti gyvybiškai svarbus prekių kategorijos. O kalbant apie 9 ar 12% tarifą, tikrai tokia diskusija vyksta, nes ten pakliūna mažiau gyvybiškai svarbios prekių ir paslaugų kategorijos.
Pasitikslinimui, tai čia mes kalbam tik apie maitinimo verslą galbūt, ar kuriam galėtų būti vėl taikoma tokia lengvata, ar čia galėtų būti apie visas lengvatas kalbam? Na, pirmiausia, mes kalbame apie paties tarifo 9% keitimą į 12%. Tai kalbant apie viešo maitinimo sektorių, jiems reikėtų gražinti iš 21 į 9 arba 12, jeigu toks būtų nustatytas, bet tai yra atskira diskusija. Šiuo metu maitinimo verslui taikomas 21% PVM, o per pandemiją ir vėliau buvo taikomas 9% tarifas. Jis panaikintas 2024 metų pradžioje. Koalicijoje diskutuojama ir dėl vadinamojo cukraus mokesčio gaiviesiems gėrimams. Norint gauti Lietuvai numatytą paramą iš ES ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo plano, būtina keisti ir nekilnojamojo turto apmokestinimą. Taip pat vyksta diskusijos dėl pelno mokesčio didinimo, įvairių gyventojų pajamų mokesčio variacijų, mokesčių lengvatų peržiūros. Su parlamento vadovybė susitikę šalies vadovas sako, kad kitą savaitę prasidėsiančioje Seimo pavasario sesijoje prioritetu bus gynybos stiprinimas, tačiau ne socialinės politikos sąskaita. Vienas iš tikslų, kad krašto apsaugos finansavimas, saugumo stiprinimas nebūtų vykdomas aktyvios socialinės politikos sąskaita, kad žmonės tikrai galėtų tikėtis, kad tie sprendimai, kuriuos įgyvendinome anksčiau ir dėl pensijų didinimo, ir dėl šeimų, ypač auginančių šeimų, vaikus auginančių šeimų padėties gerinimo, be abejo, šie sprendimai turi tęstis toliau. Premjeras Gintautas Paluckas anksčiau tikino, kad svarstomi mokesčių pakeitimai nebus drastiški ir beveik nepalies iki vidutinio darbo užmokesčio gaunančių žmonių, o verslas nepaisant pokyčių išsaugotų konkurencingumą. Vis tik kalbos kalbomis, pažadai pažadais, bet pernelyg daug Lietuvos gyventojų balansuojant ties skurdo riba, bent kiek pabloginus jų padėtį, dar didesnė dalis žmonių neišvengiamai gali atsidurti už skurdo ribos. Kitaip tariant, ir toliau būtų naikinamas vadinamasis vidurinysis visuomenės sluoksnis. Jei vidutinės pajamas gaunantieji ar kitaip išsilaikantis ir jokių lengvatų neturintys gyventojai bus dar labiau apmokestinti, jie neatlaikys, emigruos arba irgi stos į eilės prašyti pašalpų. Lietuvoje senukams vietos nėra, jie diskriminuojami visais įmanomais būdais ir be jokio gailesčio. Tai matosi plika akimi ir tai pastebime kasdien. Vyresnio amžiaus asmenų diskriminavimas iš tiesų nedaro garbės išmaniajai visuomeniai. Lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos atliktas tyrimas parodė, kad didžiausia problema yra pagyvenusių žmonių skaitmeninė atskirtis. Vyresnio amžiaus žmonių gyvenimas mūsų šalyje apsunkinamas visais įmanomais būdais ir visose srityse, taip pat ir tose, be kurių iš vis neįmanoma egzistuoti visuomenėje, dažnai net nepaliekant jokių realių alternatyvų. Pamatėm, kad nėra tokios srities prekių ir paslaugų, kurioje nebūtų jaučiamas skaitmeninės atskirties ar rizika, ar iššūkis. Ir tai praktiškai paliečia visas gyvenimo sritis, pačias svarbiausias, kuriuose vyresniems žmonėms reikia būti, gyventi ir su tuo tvarkytis. Liūdniausia, kad tyrimas parodė, kad yra daugybė sričių, kurių negali pasirinkti. Tai, pavyzdžiui, yra sveikatos paslaugos, tas pats transportas, jeigu yra gyvenama ne didmiesty, o net jeigu didmiestyje gyvenama ir reikia judėti po miestą, kad bet kokios paslaugos susijusios su komunaliniu paslaugų, buitimi ar net tvarkymu, viskas keliasi į skaitmeninį pasaulį ir tas skaitmeninis pasaulis sukelia iššūkių, neprieinamumo, lydimas įvairių jausmų, mes ir fokus grupėse dalyvavome, su seniorais kalbėjome, tai dominuojantis toks apleistumo, vienišumo jausmas būtent tuo met, kai pasaulis tarsi kraustas į skaitmeninę erdvę, bet tų alternatyvų įprasto pasaulio tvarkos nebelieka. Įprasti būdai atsiskaityti gyvai, kontaktuoti dėl paslaugų ir prekių, jie irgi nunyksta. Ir kitai yra susiję su būtinosiomis paslaugomis, kartais nėra kur dėtis. Vyresniojo amžiaus žmonių grupė nėra homogeniška grupė. Kai kurie jų yra puikiai įvaldę skaitmeninės technologijas ir puikiausiai jomis naudojasi. Tačiau lygių galimybių kontrolieriaus studija parodė, kad tokių laimingųjų yra tik tai 13%. Visi kiti 87, tiesą sakant, patiria diskriminaciją įsigyjant tiek paslaugas, tiek prekes. Mokymasis iki 65 metų. Aš atstovauju 3 amžiaus universitetą. Mūsų vyriausia studentė yra 99 metų. Pilnai įsisavina viską,
5. knygą rašo dabar, reiškia, mums tas 65 metai visiškai negalioja. Dabar mokymasis visą gyvenimą, ką reiškia? Kad aš sakau, kodėl? Jums reikalinga užsienio kalba, valdžios vyras sako, tik ką jūs su angelais kalbėsit dangui angliškai ir ten prancūziškai. Visuomenė sensta, o vyresni žmonės tebe diskriminuojami, net ir juos nurašančiais įstatymais. Mūsų valstybės tarnybos įstatymas diskriminuoja pensinio amžiaus žmonės, suteikdamas jiem galimybę dirbti tik pagal terminuotas darbo sutartis. Taip pat yra ir su mokslo ir studijų įstatymu. Na, kadangi atidžiai perskaitėm šitą studiją, tai vėlgi draugė su kolegomis, va štai sėdi ir žmogaus teisių komiteto pirmininkas, mes įregistravome pataisas, būtent valstybės tarnybos įstatymui ir mokslo ir studijų įstatymui, išbraukdami šitą nuostatą 65 metų. Toliau, sakysim, yra medicininės prevencijos. Pas gydytojus dabar sako, tai iš tiesų visos prevencinės programos yra iki 65 metų. Dabar patys Seimo nariai sako, mes dirbam iki 70. Taip, žiūrėkite, Amerikai vadovauja kas? O ne. Nereikia tokių pavyzdžių, bet tai iš tiesų nereikia žmogaus nurašyti. Ir sakysim, kada tau gydytojas pasako, pažiūrėk į pasą, pažiūrėk į savo amžių, tai čia yra natūralu viskas. Aš sakau, aš gyvensiu iki 140, man genetinis amžius. Tai gydytojas net nenusišypso nieką. Nu ką tu čia bobelį jau paisai. Seimo narė po ilgos pertraukos tapusi 73 politikė pateikė konkrečius liūdnus pavyzdžius. Ką jau kalbėti, tarkime, apie žmogų, kuris atvyko iš provincijos į Vilnių, tarkime, jam reikia pasiekti Santaros klinikas. Pabandykite pasinaudoti Vilniaus viešuoju transportu. Misija praktiškai neįmanoma, jeigu neturi bankinės kortelės. Vairuotojai bilietėlių nepardavinėja, jų popieriniam formate negali niekur įsigyti, na tai ką tada daryti žmogui, važiuoti zuikiu? Kalbant apie skaitmeninę atskirtį, blogiausia yra tai, kad vien tik už tai, kad paseno ir nebegali būti tokie išmanus, gyventojai faktiškai yra papildomai apmokestinami. Kitaip tariant, jei nenori šioje visuomenėje būti išmesti už borto, apverktinas pensijas gaunantys senukai už viską turi mokėti brangiau. Ir dar vienas iš tokių didesnių atradimų tai yra skaitmeninės atskirties mokestis, kai alternatyva yra, bet jinai yra mokama. Tai čia kalbu apie tai, kai senjorai dėl kažkokių priežasčių, ar dėl įgūdžių, ar dėl neturėjimo įrenginio, ar bet kokios priežasties negali, tarkim, sumokėti mokesčių komunalinių už butą, už elektrą, už vandenį, už šildymą elektroninėmis priemonėmis, jie yra priversti pasinaudoti tarpininkų paslaugomis. Tokią paslaugą teikia Perlo terminalai, Maxima, Lietuvos paštas, bet bėda, kurią mums parodė, yra tai, kad tas mokestis yra ženklus ir jisai yra nuskaičiuojamas už kiekvieną paslaugą. Tai kaip žmonės pasakoja, pavyzdžiui, jeigu einama į Lietuvos paštą susimokėti už dujas, vandenį, telefoną, šildymą, šiukšlių išvežimą, tai gali susidėti į labai didelę sumą, nes vienos įmokos priėmimas kainuoja €19. Tai žinot, žmonės dalinosi, kad aš už dujų suvartojimą sumoku mažiau negu tarpininkavimo mokestis ir tai yra būtent skaitmeninės atskirties, kaip mes vadiname, mokestis. Tai yra tas mokestis, kurio išvengti negalima. Tačiau be praeities nebus ir ateities, įsitikinusi 3-ojo amžiaus universiteto vadovė. Kas mes esame? Mes esame socialinis kapitalas. O socialinis kapitalas, kas yra? Tai yra klijai, kurie klijuoja tą demokratiją, bet kintančioje visuomenėje. Mes esame tarsi tiltas, sako, be praeities nebus ateities. Tai mes esam tiltas su savo patirtim. Ir mes, kada mums pasako, kad tikslas yra integruoti senjorus į visuomenę, mes labai įsižeidžiam. Integruoti. O kas mus išbraukti iš tos visuomenės? Ar ne mes esam tos visuomenės dalis? Ar ne mes kūrėme tą visuomenį, tą socialinį kapitalą? Ir man vienas veikėjas sako, tai ką čia jūs finansuoti? Jūs nebepagaminat visuomeniai naudingo produkto. O kas jį pagamino? Kas jį prigamino? Programą Art2B įgyvendinančios organizacijos vadovė ragina verslą ir politikus galvoti ne apie laimės,
Ir ne apie gerovės, o apie sidabrinę ekonomiką, kur paslaugos, prekės ir infrastruktūra būtų orientuota į vis ilgiau gyvenančių, o tai reiškia ir vis labiau senstančių žmonių visuomenę. Visuomenės apklausos rodo, kad 6 iš 10 pensiją antrojoje pakopoje kaupiančių Lietuvos gyventojų neskubėtų iš pensijų fondų išsiimti lėšų. Pasak socialinės apsaugos ir darbo ministrės Ingos Ruginienės, tai rodo, kad leidus pinigus atsimti, pensijų kaupimo sistema nesugriūtų. Pasak ministrės, sistemos pertvarka reikalinga, nes jis suteiktų lankstumo, patrauklumo, o apklausos rezultatai rodo, jog gyventojai tokių pokyčių laukia. Apklausa rodo, kad greičiausiai nebus tokio bumo, kad staiga visi pasims visus pinigus, dėl ko nuogąstauja patys fondai. Manau, reikia žiūrėti į situaciją, skatinti kaupti papildomai, bet ir sudaryti galimybę būti savo pinigų šeimininkais. Apklausa tik patvirtino mūsų išsakytą poziciją. Tai rodo, kad esame teisingame kelyje, sakė Ruginienė. Vis dėlto dalis ekonomistų ir rinkos dalyvių baiminasi, kad paimtas lėšas gyventojai skirtų vartojimui, o tai skatintų staigų infliacijos ir vartojimo šuolį. Ruginienė tokius pasvarstymus vadina spekulacijomis. Jos teigimu infliacijos augimas žadamas jau dabar, dar net nepradėjus pakeitimų svarstyti, mat kainų augimą lemia kiti veiksniai. Kaune įvyko nemokama išankstinė dokumentinio filmo Debesies laivų premjera. Tai filmas pasakojantis apie dviejų artimų asmenybių – Mikalojaus Konstantino Čiurlionio ir profesoriaus Vytauto Landsbergio susitikimus ir pokalbius. Filmo idėjos autorius ir režisierius Vytautas V. Landsbergis. Norėčiau Čiurlionį parodyti per savo tėvuką, jo akimis, jo lūpomis, jo širdimi, jo intelektu pasinaudodamas. Apmąstydamas savo ryšį su Čiurlioniu ir jo kūrybą, profesorius Landsbergis pripažįsta, kad ryšys tarp jų yra itin artimas. Jis man kaip brolis pasidarė, toks savas. Taip neturėjo būti kažkoks aukštas, didelis, toli, nepaprastas. Staiga jis yra toks kaip brolis. Galima pasikalbėti. Sako, va, sapnavau sapną, kad aš groju orkestrui, diriguoju orkestrui miške. Čiurlionio miške, bet visą tai vyksta miške. Aha, sakau, tai gerai, tai organizuojame. Tai kokį orkestrą tu nori? Ir jisai tada susimąstė, sako, aš vis tik norėčiau su vaikais, su jaunimu. Sako, jie yra dar nesugadinti, jie dar nemoka groti gerai ir teisingai. Ir man sako, ta būsena yra labai svarbi Čiurlionio pažinimai. Kad tu savo širdim, savo pirmojų impulsų tarsi jį skaitytum. Mes ten pušynė už kopų, susinešėm instrumentus ir tėvukas pradėjo sakyti, kad dar negrokim, dar paklausykim, dar jūs girdit jūrą, išgirskit, jūs girdit mišką, išgirskit, o šeima vėją girdit, išgirskit. Ir jis juos kurį laiką, kaip koks geras zen meistras, ar koks nors senovės lietuvių šamanas mokė pažinti gamtos dievybės. Ir tada jau galima groti, kai ne tu groji, o vėjas groja, kuris yra pagrindinis miško dirigentas. Klausydamasis dabar jo, ypač kai kurių paveikslų interpretacijų, aš supratau, kad jis apskritai turbūt net ne Čiurlionį jau interpretuoja, jis pasaulio sandarą per Čiurlionį. Gražiausia jo savybė, kurią aš dabar patiriu, yra bylojimas, yra toks kalbėjimo būdas, kai tu nekalbi informacijos, bet tu byloji, per tave kalba kažkokia dvasia aukštesnė. Žaidžia, byloja ir susitinka su Čiurlioniu kaip jis pasako, kaip su broliu. Ir jie eina tenais ir juokauja žemaitiškai, pokštauja lenkiškai. Ir jiems gera vienam su kitu. Ir tokie kažkokioj amžinybės prieigose susitinka. Vytauto V. Landsbergio režisuotas dokumentinis filmas Debesies laivų skirtas Mikalojaus Konstantino Čiurlionio 150-osioms gimimo metinėms. Išankstinės premjeros vyks Vilniaus dailės galerijoje ir Merkinėje, o spalio mėnesį filmas bus rodomas Lietuvos kino teatruose. Panašu, kad pavasariška šiluma jau skuba link Lietuvos. Ketvirtadienį žymesnių kritulių nenumatoma, vėjas pietvakarių 9–14, vietomis gūsiai 15–20 m/s. Temperatūra naktį 2–6, dieną 10–15, pajūryje 7–9 laipsniai šilumos.
Rygoje mažai debesuota, termometrų stulpeliai rodys nuo 5 iki 12 laipsnių šilumos. Debesuota Taline, čia nuo 6 iki 8 šilumos. Giedra Varšuvoje, čia bus nuo 3 iki 16 laipsnių šilumos. Kyjive mažai debesuota. Oro temperatūra nuo 5 iki 16 laipsnių šilumos.